la camioneta. Čionai yra finalinis visko sutikrinimas ir tu privalai būti pasiruošęs visiškai kiekvieną dokumentą. Pirmajam savo Dakare tai galvą apsisuko, atrodo, kiek čia daug reikės daryti. Dabar, kai mes jau daugiau mažiau suprantam sistemą, tai viskas yra gerokai paprasčiau. Manau, kad dokumentų patikra užtrunka apie kokių porą valandų, mes kai kuriais atvejais apsisukam per vieną valandą. Vyčio genas, jūs žinot. Specialius, plius yra tam tikrai reikalavimai, kaip logotipai gali būti sudėti, kaip jie gali būti prisiūti ir taip toliau. Tai va, tai lygiai taip pat šalmus, tikrina, žiūri, ar jie nėra iškilę, ar atitinka jų homologacija, HANS sistema, yra būtent specialus renginys, kuris prilaiko žmogaus galvą, arba pilotų, arba šturmano galvą. Tai va, tai natūralu, kad yra tam tikros vietos ir saugumas yra labai svarbus. Išimėm dabar oro paėmimo ribotuvą, restriktorių, kadangi įdėtas naujas, tai dabar turi jį pamatuoti ir užplombuoti. Legalūs reikalai jau yra atlikti. Mes turėjome pakankamai greitą galimybę praeiti administracinį komisiją, techninį komisiją praėdant 3,5 valandos. Iš tiesų ne dėl mūsų kalties, bet organizatoriai dėl didelio srauto nelabai tvarkėsi. Automobilis yra pastas į uždarą parką, tai reiškia, kad dabar mes jį pamatysim tik tai prieš podiumą. Pagrindinis dalykas, ką norime daryti dabar visi, tai iš tiesų važiuoti viešbutį ir gerai išsinegoti.